Būkite pasveikinti ir palaiminti, mėly Marijos radio klausytojai. Kaip ir kitais kartais, pirmadieniais, mes dalyvaujame eteryje laidoje Jo žaizdomis išgydyti. Su jumis bendrauja, jums kalba kunigas Antanas Matusevičius iš Akių. Šiandien mūsų katechezės tema apie vidinę laisvę. Dievo įkvėpta, Dievo mintis. O mes, lietuviai ir Europos kraštai, esame, atrodo, išoriškai laisvi, tai išoriškai tikrai laisvi, mūsų niekas pančių neuždės okupacinių, galime jaustis ir būti laisvi, bet apie vidinę laisvę, jeigu kalbėsime, tai nemanau, kad visa Europa, ypatingai dabartiniu laikotarpiu, yra laisva. Arba jeigu žvelgsime mūsų brangę tėvynę Lietuvą, tai irgi galime matyti, kiek daug vidinės nelaisvės arba nuodėmės nelaisvės pančių, tai yra pati didžiausia nelaisvė. Turbūt geriau neturėti tos išorinės laisvės, kad tauta būtų okupuota, negu kad dauguma jos piliečių būtų nuodėmės vergai. Tai manau, čia net nesulyginami dalykai, nes visi šitie žemiški dalykai ir žemiška tėvinė praeina. O amžinoji tėvinė, apie kurią taip gražiai kalba apaštalas Paulius, kad mūsų tėvinė dangoje, iš ten mes laukiam išgelbėjimo, tai reiškia ir išlaisvinimo, viešpaties Jėzaus. Tai tokia mūsų tema, vidinė laisvė. Dar net tokį padrasinimą kalbėti apie tai davė šią savaitę vis mišių liturgijoje skaitomas įžangos priegesmis. Tai jisai skamba taip. Tėvas našlaičiams, globėjas našlėms yra Dievas. Savo šventoj buveiniai. Duoda namus apleistiesiems, belaisiems gerovės duris atidaro. Savo tautą jisai daro stiprią galingą. Tai matom, kad viešpas visada yra tų, kurie yra silpni, kurių galbūt niekas negina, kurie kažko stokoja, o laisvė ar tai išorinė, politinė, ar tai vidinė, dvasinė, visuomet yra labai svarbus žodis, svarbus pašaukimas, nes apaštalas Paulius laiške Galatams sako, iš tiesų, broliai, jūs esate pašaukti laisvėj. Tačiau ten pat truputėlį toliau perspėja, kad mes galime tą laisvę prarasti, tik sako, stovėkit ir tai, kad nesiduotumėt įkinkomi vėl į vergystės jungą. Nes Paulius pabrėžė, kad išvadavo Kristus ir kaip vieną kartą gėdojo pas mus atvykęs į parapiją, aš tada dirbau Miroslavo parapijai, atvyko Benas Ulevičius, gal jis tada klierikas buvo, nežinau. Tai pritardamas gitara gėdojo tokią gražią giesmę. Dievas yra gailestingas, jis visuomet išvaduoja. Tai labai stiprus tos giesmės žodis. Dievas yra gailestingas, jis visuomet išvaduoja. Bet kaip žinome turbūt iš savo patirties, ar tautos patirties, ar savo asmenės patirties, jeigu kalbėsime apie dvasinę kovą, tai dvasinė kova yra dėl to reikalinga ir būtina, kad laisvė kainuoja. Visi tikri dalykai jie kainuoja ir galim prisiminti viešpatį Jėzų, kalbant apie Joną Krikštytoją, kad dangaus karalystė yra jėga puolama ir smarkė ją savo grobę. Tai laisvė irgi neateina šiaip kažkaip labai lengvai. Žinome, kiek daug reikėjo visoje mūsų tėvinės istorijoje, tautos istorijoje, kiek reikėjo gyvybių paguldyti už tą laisvę. Tai už vidinę laisvę taip pat reikia kovoti, ukentėti, net mirti. Mes žvelgiame į viešpatį Jėzų, kuris yra tikroji laisvė arba tikrosios laisvės šaltinis, tikrasis išlaisvintojas, kiek jam teko kentėti, net būti žmonių nužudytam, bet paskui, žinom, viešpats prisikėlė ir tokiu būdu sulaužė bet kokios nelaisvės, ar išorinės, politinės, ar vidinės nuodėmės nelaisvės pančius, mirties pančius sulaužė, tai tikrą nelaisvę, būtent mirtį, Jėzus nugalėjo. Todėl svarbu mums visuomet žiūrėti į viešpatį ir būti jo vedamiems, kaip matome, jisai trokšta ginti našlaičius, globoti našles, suteikti namus apleistiesiems, belaisvėms, atidaryti gerovės duris ir savo tautą jisai daro stiprią galingą. Tai kai matome, viešpats nori, kad mes būtume stiprūs, kad mes būtume drąsūs, kad mes būtume ryštingi, kad būtume, na, bebaimiai Kristaus kariai. Kovotume už jo karalystę.
Nes už laisvę reikia kovoti už bažnyčios sklaidą, laikė ir erdvėje, už bažnyčios ir Dievo karalystės sklaidą. Reikia kovoti, už laisvę reikia kovoti. Nes baimė tai yra turbūt didžiausia vidinės laisvės griovėja, baimė suparalyžuoja žmogų. Baimė suparalyžuoja žmogaus protą, žmogaus valią, žmogaus jausmų, žmogaus kūną. Ir baimė tai yra vienas iš stipresniųjų piktojo ginklų, kuriais jisai naudojasi, norėdamas žmonės įkalinti nelaisvėje, atimti laisvę, atimti džiaugsmą, sukiršinti žmonės, supriešinti. Tai vat viešpats yra tas, kuris išlaisvina iš tų baimų, kuris duoda drąsos. Ir prisiminiau vieną tokią situaciją, kuri atsidūrė pirmykščio bažnyčia, konkrečiai Jeruzalės bažnyčia. Turbūt nedaug buvo laiko prie dar po viešpaties Jėzaus mirties, priskėlimo ir dangun žengimo ir po sėkminių. Turbūt tai buvo dar labai karšti įvykiai. Ir apaštalai buvo tie žmonės, kurie susidūrė su priešiškumu. Politikų, religinių lyderių, net aukštųjų kunigų tuo metu. Su Sinedrijonu, kuris buvo aukščiausias toks teisminis ir įstatymų leidimo organas anuo metu bendruomenė Izraelyje. Tai jam draudė pati aukščiausia valdžia, kunigai draudė kalbėti apie Jėzaus asmenį, apie Jėzaus mirtį, apie Jėzaus prisikelimą. Kalbėti apie tai, kad Dievas padarė mesijų ir gelbėtų Jėzų, kad Izraelis turi atsigręžti į Jėzų, kad turi pripažinti savo klaidą, jog net pažino Jėzaus ir nepripažino kaip mesijo. Tai kitaip sakant, jų žinia buvo išlaisvinanti, nes Jėzus yra tas, kuris išlaisvina iš nuodėmės, iš siauro mąstymo. Iš neteisingo įstatymo aiškinimo, iš neteisingo santykio su Dievu, iš neteisingo požiūrio netgi į Dievą. Ir apaštalai negalėjo tylėti, nes Jėzus jos buvo įgalinęs kalbėti, skelbti tą evangeliją iki žemės pakraščių. Ir jie kalbėjo, tai kaip tik ketvirtame apaštalų darbų knygos skyriuje mes skaitome, kai jie atėjo nukentėję dėl to, kad skelbė evangeliją drąsiai, turbūt net ir aukštiesiems kunigams ir gavo uždraudimą kalbėti Jėzaus vardu, jie susirinko ir papasakojo, koks persekiojimas kilo, kaip jiems buvo draudžiama kalbėti apie Jėzaus mirtį ir prisikelimą. Ir tada jie pradėjo melstis, visas susirinkimas pradėjo melstis. Ir pradžioje citavo turbūt vieną psalmę, Senąjį testamentą, kodėl niršta pagonys, kam veltui tautos sąmokslus rengia. Žemės karaliai sukilo, valdovai susibūrė draugien prieš viešpatį ir jo mesiją. Taip šitame mieste iš tiesų susibūrė Erodas, Poncijus Pilotas su pagonimis ir Izraelio gentimis prieš tavo šventąjį tarną Jėzų, kurį tu patepėjai, kad įvykdytų, ką tavo gale ir valia buvo iš anksto nusprendusi. O dabar viešpatį atkreipk akis jų grasinimus ir suteik saviesiams tarnams drąsos atvirai skelbti tavo žodį. Ištiesk savo ranką, kad tavo šventojo tarno Jėzaus vardu būtų išgydoma ir daromi ženklai bei stebuklai. Jiems pasimeldus sudrebėjo susirinkimo vieta, visi prisipildė šventosios dvasios ir ėmė drąsiai skelbti Dievo žodį. Ketvirtas apaštalų darbų knygos skyrius nuo 25 eilutės iki 31. Tai matome, kad niekas negali užšiaupti, netgi Petras visų apaštalų vardu, gam sakyti, bažnyčios vardu, Dievo vardu. Vyresniesiems kunigams pasakė, spręskite patys, ar jūsų reikia klausyti labiau ar Dievo. Na, tiesiog teigia, kad Dievo reikia klausyti labiau negu žmonių. Ir matome, kad visiškai nieks jų neįbaugino, nieks negalėjo jų nutildyti. Kaip prisimenam, Jėzus žengė į Jeruzalę ir vaikai pradėjo šaukti Osaną, Dovido sūnui. Tai farizėjai ar kunigai pradėjo apaštalams sakyti, kad ar Jėzui sakyti, kad nutildykit šitos vaikus? Ir tada viešpats Jėzus jiems davė atsakymą, jeigu šitie tylės, tai akmenį šauks. Iš tikrųjų mes matome, kad labai svarbu kalbėti. Bet kalbėti gali tik tas, kuris tiki. Kalbėti tai tikėjimą skelbti. Kristaus mirtį, Kristaus kryžių, Kristaus pergalę. Kristaus prisikelimą, atsigrėžimą, atsivertimą į viešpatį Jėzų. Atgailą gali skelbti tas, kuris tiki, kuris pažįsta viešpatį. Taigi, taip sakant, tai yra bažnyčio žinia, tai yra kiekvieno tikinčio, kiekvieno kataliko, kiekvieno krikščionio pašaukimas, net pati svarbiausia misija. Skelbti Jėzų nukryžiuotą, mirusį, prikeltą, išaukštintą, skelbti bažnyčią ir laukti, kaip mes liturgijoje pakilėjimo perkeitimo sakome, mes skelbiam viešpatį tavo mirtį
Išpažįstame tavo priskelimą laukdami tavęs ateinant. Taigi, skelbimas Jėzaus mirties, Jėzaus priskelimo ir tas laukimas, Jėzaus ateimo ir galutinės Jėzaus pergalės ir bažnyčios pergalės yra mūsų pats svarbiausias uždavinys, mūsų svarbiausias pašaukimas. Tai dėl to apaštalai, kai matome drąsiai kalbą, niekas negali jų nei sustabdyti, niekas negali jų nei užčiaupti, nei nutildyti. Ir net į kalėjimus patekę jie yra stebuklingai išlaisvinami. Čia galim prisiminti Petro atvejį, kaip angelas jį išlaisvino. Tikriausiai būtų jis jau nužudytas rytojus dieną. Viešpats Dievas, kadangi nebuvo Petro valanda atėjusi iškeliauti šio pasaulio, viešpats Jėzus per angelą išlaisvino. Šiandien kalbėsim daugiau apie Pauliaus ir Silo išlaisvinimą. Ir matome dar vieną mintį, noriu pasakyti, kad šiandien daug kas bando krikščionius ir bažnyčią nutildyti. Vėl noriu padaryti, kad bažnyčia būtų tylos bažnyčia, kalbu apie Lietuvos bažnyčią. Taip jinai buvo vadinama per 50 metų, kada neturėjo galimybių, nebuvo nei spaudos, nei galimybės dėstyti tikybą, nei universitete studijuoti tikybą ir negalėjo mūsų studentai važiuoti į užsienius, į Romą, tarkim, tik tai vienas kitas. Tai buvo tylinti bažnyčia. Bet šiandien vėl tas pasaulis, kurį čia atstovauja Erodas, Poncijus Pilotas, pagonys, net ir Izraelio gentys, tas pasaulis iš tikrųjų irgi susibūręs prieš viešpatie šventą įtarną Jėzų. Ir pasaulis šiandien nelabai nori klausyti, girdėti, ką bažnyčia kalba. Nori, kad bažnyčia tylėtų, kad pasaulio netrukdytų daryti jo darbus, tamsos darbus. Čia galim kalbėti apie tokias ideologijas, apie leftistinius prasiveržimus, apie neomarksistinius pasireiškimus, kurių tikrai labai daug visuomenė ir vakaruose ir mūsų tėvynėje. Tai bažnyčia iš tikrųjų matydama tokius reiškinius, nei turi kalbėti. Bažnyčia turi drąsiai įvardinti, tiesą skelbti aišku su meile, nesmerkdama žmogaus, bet smerkdama nuodėmę, smerkdama melą, smerkdama nelaisvės apraiškas, pasmerkdama nelaisvės priežastis, kurios į žmogų ar visuomenę skaldo, veda į kalėjimą, išorinį kalėjimą ar vidinį kalėjimą. Dėl to ta apaštalų malda yra labai aktuali, tai turėtų kiekviena bažnyčia, kiekviena bendruomenė melstis šito. Duok drąsos savo tarnams, duok drąsos šitai bažnyčiai vietiniai, daliniai arba visuotiniai drąsos atvirai skelbti tavo žodį. Duok malonę patepimą, kad Jėzaus vardu būtų išgydoma, daromi ženklai ir stebuklai. Ir kaip girdime po šios maldos, apaštalų maldos, žemė sudrebėjo, susirinkimo vieta sudrebėjo, visi prisipylė šventosios dvasios. Ir jie drąsiai skelbti Dievo žodį, kitaip sakant, atlikti savo misiją, kam bažnyčia yra pašaukta, skelbti Evangeliją iki žemės pakraščių. Toliau eikime prie Apaštalų darbų knygos 16 skyriaus, kur kalbam apie tai, kaip Paulius atvyko į Filipus. Žinome, kad jį vedė Dievo dvasia, nes jie turėjo kitų planų, galvoja ten Turkijoje, dar sukti tam tikrą karuselę, dar Turkijoje skelbti Evangeliją, bet naktį susapnavo makedonietį. Ir jų kryptis buvo pakeista, jie atvyko į Europą, konkrečiai dabartinę Graikiją. Ir vienas iš pirmųjų miestų, kurį jie atvyko, tai buvo Filipai. Pirmasis Makedonijos dalies miestas bei kolonija. Šabo dieną jie nuėjo prie upės, tikėdamis ten rasti maldos vietą. Ir atsisėdę kalbėjo susirinkusioms moterims. Viena dievo baiminga moteris vardu Lidija prikelti purpuro drabužiais. Kilusi iš Tetyrų miesto ėmė klausytis ir viešpas atvėrė širdį Paulių žodžiams. Jis su savo namiškais priėmė krikštą ir pakvietė, jei mane laikote viešpaties tikinčiąją, teikite ir pasilikite mano namuose. Ji tiesiog mus privertė, kaip rašo apaštalų darbų autorius šventasis Lukas. Tai čia matome, kaip apaštalai kalbėjo moterims. Moterys anuo metu visuomeniai buvo įstumtos į pakraštį, bent jau Izraelyje. Moterys buvo laikomos tarsi vyro tarnaitėmis, vyrai buvo dominuojantys tuo metu visuomenį, moterys tiesiog buvo tokie kaip ir antrarūšiai žmonės ir matome, kad krikščionybė ir šventas raštas pabrėžia moterų vaidmenį, mes žinome, kad Jėzus turėjo pagalbininkų, kurios eidavo su jo, su mokiniais tikriausiai, pagelbėdavo jam savo turtu, gal drabužiais, gal gamindavo valgyti, tiesiog palengvino Jėzaus misiją skelbti Evangeliją. Tai čia irgi mes matome, kai viešpats Dievas kreipėsi per apaštalą Paulių į moterų bendruomenę, kiek ten jų buvo nežinia. Ir viena dievo baiminga moteris, Lidija,
kuri buvo verslininkė, prekiautoja purpuro drabužiais, ėmė klausytis. Klausytis Dievo žodžio, kuris skambėjo Pauliaus lūpomis. Ir Viešpats atvėrė širdį. Tai čia labai svarbu pabrėžti vieną tokią esminę mintį, kad gyvybę žmogui duoda Dievas. Gyvybė yra Viešpaties rankose. Dvasinė gyvybė, kaip laisvė, matėme, yra Viešpaties dovana. Taip ir gyvybė, dvasinė gyvybė. Arba dvasinis atgimimas, atsivertimas, atgailos malonė yra Viešpaties Dievo rankose. Bet kai matome to atvirumo žmogaus indėlio irgi reikalinga. Jinai klausėsi, jinai turėjo Dievo baimingą širdį, kitaip sakant, ieškojo gilesnio dvasingumo, ieškojo Dievo pažinimo. Ir Viešpats Dievas, kaip matome, surengė susitikimą su savo ištikimu indų įrankiu Pauliumi. Ir štai, kai jinai klausėsi Pauliaus kalbos, veikė šventojo dvasia, moteris širdis atsiverė, jinai įtikėjo. Ir tas jos įtikėjimas pasireiškė tuo, kad jinai tiesiog privertė, tas žodis labai gražus, nors skamba nelabai gražiai, bet iš tikrųjų tai yra labai gražus, nes parodo apie žmogaus ryštą, apie žmogaus dideles pastangas, kovojant už evangelijos pergalę mano šeimoje arba mano širdyje. Čia galim prisiminti, kaip Viešpats Jėzus Emauso mokiniams skelbė evangeliją, kurie buvo labai prislėgti ir nusiminę. Bėgo iš Jeruzalės į Emausą, kitaip sakant, bandė grįžti į savo įprastą gyvenimo būdą iki įtikėjimo, iki to momento, kai tapo Jėzus mokiniais. Ir Jėzus prisikėlęs jiems apsireiškė, pasirodė, pradėjo aiškinti šventosius raštus ir jų širdis susidegė. Jie, panašiai kaip šita moteris, Lidija, pradėjo iš naujo tikėti Viešpatį Jėzų. Ir tada, kada Jėzus apsimetė, jog jam reikia toliau eiti, jie irgi jį priverčia. Tai matome, kad Dievas mėgsta būti ieškomas, Dievas mėgsta, kada žmogus jį tiesiog tarsi pagauna už rankos, tarsi patraukia, tarsi pakreipia Viešpaties Dievo planus ar Dievo kelius. Ir Paulius turbūt su savo tais bendražygiais atėjo į jos namus ir visa šeima, visi namai įtikėjo. Čia galima paminėti vieną labai svarbią tikėjimo tokią tiesą, iš kur kyla tikėjimas. Iš kur kyla, galima sakyti, ir ta tikroji laisvė, nes tikėjimas veda į tą tikrąją laisvę. Tik tai tikinti žmogus yra tikrai laisvas. Jeigu lūpomis išpažinsi Viešpatį Jėzų, čia laiške romiečiams 10 skyriuje kalbama, taigi jeigu lūpomis išpažinsi Viešpatį Jėzų ir širdimi tikėsi, kad Dievas jai prikėlė iš numirusių bus išgelbėtas, širdimi priimtas tikėjimas veda į teisumą, o lūpomis išpažintas į išganimą. Taigi tikėjimas iš klausimo, klausimas, kai skelbiamas Kristaus žodis. Tai matome, Viešpats naudoja savo ištikimą tarną, įrankį, indą, Paulių. Paulius kalba Dievo žodį, veikia šventoji dvasia ir Lidija įtiki. Lidija tampa turbūt pirmąją tikinčiąją visoje Europoje. Pirmoji tikinčioji, kuri atvėrė savo širdį, tikėjo ir tapo bažnyčios nare Europoje, yra šita purpuro drabužiais prekiaujanti moteris, kuri savo atvėrė ne tik širdį, bet ir savo namus apaštui Pauliu ir jo kelionės draugams, kitiems misionieriams. Taigi dabar einame prie to, apie ką norėjau labiausiai šiandien kalbėti, apie Pauliaus įkalinimą. Matyt, dvasinė kova pakrypo piktai dvasiai pragarui netinkamą linkme. Tolimesni įvykiai tai iliustruoja, kad piktoji dvasia pasinaudojo žmonėmis, kurie paprastai yra stiprūs piktojo įrankiai. Paulius eidavo tenai į maldos vietą ir jį lydėdavo vis moteris, kuri turėjo spėjimo dovaną. Vieną dieną neapsikentęs to nuolatinio tos moters kalbėjimo, Paulius sudraudė piktai dvasę, Jėzaus Kristaus vardu įsakau tau iš jos išeiti ir dvasė tučiojo pasišalino. Pamatė, jog viltys pasipelnyti žlugusio šeimininkai sugrėbė Paulių ir Silą ir nutempė į mėso aikštę pas vyresnybę. Nuvedė pas pretorius į tarį, šitie žmonės mūsų mieste kelia sąmyšį. Jie yra žydai ir skelbė papročius, kurių mums, romėnams, nevalia nei priimti, nei laikytis. Ir prie šio susibūrė minę. Tai čia vėl kažkaip man atrodo, kad galima tam tikrą paralelę su dabartiniu mūsų laiku susieti, nes praktiškai velnės jisai nėra išradingas, jisai naudojasi tokiais pačiais metodais. Dievas tai nuolatos kuria naujus dalykus, viską daro naują, yra labai kūrybingas, o piktoji dvasia dažnai tik imituoja Dievą. Stengiasi pamėgdžioti,
viską iškreipia, tai jos metodai tokie patys. Dažniausiai. Ir čia mes matome, kad pinigai arba vartojimas buvo priežastis, dėl ko apaštalas Paulius buvo apskūstas. Tos moteris spėjimai nešė pelną, galbūt net buvo didelė pragyvenimo dalis arba pragyvenimo šaltinis tai šeimai. Tai vat pamatė, kad pasipelnyti jau nebus galima toliau, šeimininkai Paulių sugrėbė ir tiesiog matyt supykę dėl tokio nuostolio, nutempė juos į mėgsto aikštę, apskundė, apšmeižė, apkaltino. Ir mes matome, kad vyksta toks kaip ir viešas linčiavimas. Ką dabar galima matyti žiniasklaidos socialiniuose tinkluose, laikraščiuose, gal net laidose, internetinėse, YouTube keliamuose. Nepatinkantys priešininkai, kurie gal kartais visai nekalti, yra apkaltinami, kaip Paulius sužlugdomi, čia galim pasakyti, kad tai yra labai plačiai paplintantis reiškinys kaip mobingas, susidorojimas, patyčios. Užtenka paskaityti tik tai internetiniuose puslapiuose komentarus po įvairiais straipsniais arba mokymais, kiek patyčių, kiek pykčio, kokie karai vyksta žmonių sąmonėje, žmonių protuose, tose internetinėse laukose, kokios kovos vyksta, kiek daug agresijos, kiek daug pykčio. Ir nežinia kodėl, kartais net žmonės nesupranta, kodėl tiek daug yra to pykčio, kur kas už viso to stovi. Ir šitas evangelinis pasakojimas iš apaštalų darbų duoda tam tikrą šviesą. Mes matome, kad labai dažnai pyktis kyla ten, kur žmonės valdo godumas, kur žmonės valdo tam tikros aistros, malonumai. Jeigu kažkas atsistoja skersai kelio ir įvardina, kad tai yra nedora, kad taip neturėtų būti, kitaip sakant, pasako tiesą, o tarp kitko tik vienintelė tiesa, Jėzaus tiesa, Dievo žodžio tiesa išlaisvina. Kaip šiuo atveju Paulius ištarė žodį Jėzaus vardu, jis sako nutilti tai piktai dvasiai, nes spėjimo dvasia tai nėra Dievo dvasia. Tai šita dovana nėra iš Dievo, šita dovana nėra siektina, šita dovana yra žalinga, piktosios dvasios dovana. Nes mes nesame pašaukti būti piktosios dvasios įrankiai arba piktosios dvasios burnos. Mes esame pašaukti būti Dievo skelbėjai. Tai vat Paulius sustabdo piktojo veikimą. Paulius nutildo piktąją dvasę, kuri kalbėjo per šitą moterį ir štai matome, pinigai. Pinigai, kurių nebegalės gauti dėl to spėjimo, sukelia pyktį, pasipiktinimą, iššaukia kerštą. Kokia palėtė tamsiųjų emocijų, tamsiųjų žmogaus širdies pasireiškimo būdų. Ir Paulius apkaltino, su Pauliumi bandoma susidoroti, Paulių bandoma nutildyti, galbūt net į kalėjimą uždaryti. Ir štai ta žinia, šitie žmonės mūsų mieste kelių samys, jie yra žydai, skelbia papročius, kurių mums romėnams nevalia nei priimti, nei laikytis. Ir tą galima matyti iš tam tikrų jėgų šiandieną, kada bažnyčia bandoma nutildyti. Kada krikščionys bandomi į parašius būti nustumti, kada krikščionys iš tikrųjų išmeižiami, kaltinami būtais ir nebūtais dalykais. Kada iš tikrųjų trūksta to gailestingumo, trūksta tos artimo meilės, kada iš tikrųjų žmonės vienas kitą kaltina ir kaip vienoje vizijoje kalbėjo vienas dvasinis rašytojas, kad šiandien dažnai bažnyčioje, turbūt ir pas mus, katalikų bendruomenėje ir protestantėje, reiškia krikščioniškose bendruomenėse, galima matyti tą tokį apverkiną tikrovę, kad net patys krikščionys vienas kitą šaudo, vienas kitą žaidžia apkalbom, šmeištais ir panašiais dalykais. Kitaip sakant, šėtono labai dažnai pavyksta pačią bažnyčią skaldyti iš vidaus ir iš išorės ir tokiu būdu šėtonas bando nutildyti, kad Jėzaus evangelija nebūtų liudijama, kad žmonės būtų susipriešinę, kad žmonės vienas kitą smerktų, kad žmonės suprastų, jog kova nevyksta tarp žmogaus ir žmogaus, tarp kūno ir kraujo, bet kad tikroji kova vyksta tarp bažnyčios ir piktosios dvasios, kad piktai dvasiai labai norisi, kad žmonės būtų izoliuoti. Žmonės būtų atitolinti vienas nuo kito, nuo viešpaties ir kad jie tylėtų, kad jie negalėtų skelbti evangelijos, kad negalėtų tos dvasinės kovos kovoti ir Jėzaus karalystė negalėtų būti skelbiama, Jėzaus pergalė negalėtų būti pasiekta žmonių širdys ir gyvenimuose. Tai mes matome, koks pyktis čia, kokia čia kova, kaip iš tikrųjų pradedamas persekioti apaštalas Paulius.
Ir koks tai šmeištas. Jie skelbia nenaudingus papročius, kurių mums romėnams nevalia nei priimti, nei laikytis. Praktiškai melas, šmeištas ir į purvus malimas Pauliaus gėrio, Pauliaus galimybės, nes Paulius tikrai gali išlaisinti žmonės, Paulius tikrai nuo tos tamsos, nuo šėtono karalystės žmonės gali vesti į tikrą laisvę ir į tikrą gyvenimą. Ir Paulių bei Silą uždaro į kalėjimą. Atrodytų, Paulius turėtų nusiminti, turėtų nuleisti rankas, bet mes skaitome Apaštalų darbų knygoje, kad apie vidurnaktį Paulius ir Silas meldėsi ir giedojo Dievui himną. Kiti kalniai klausėsi, staiga kilo toks stiprus žemės drebėjimas, jo kalėjimo pamatai susvyravo. Bematant atsiverė visos durys ir visiems nukrito pančiai. Viršininkas nubudo ir pamatęs atviras kalėjimo duris. Įsitraukė kalavėje norėdamas nusižudyti, jis pamanė, jog kaliniai pabėga. Bet Paulius garsiai sušuko, nedaryk savo pikto, mes visi esame čionai. Matome, kad šitie vyrai, Paulius ir Silas, yra ne tik tai drąsūs, bet yra labai maldingi ir jie praktiškai nuolatos meldžiasi. Jie niekada neatsiskiria nuo viešpaties Dievo, nuolatos vaikščio Dievo akivaizdoje. Ir bet kokiomis aplinkybėmis jie savo širdis ir savo akis nukreipia į viešpatį. Gyvena ta psalme, kur kalbama, kad aš žvelgiu aukštyn į kalnus, iš kur ateis man pagalba. Taigi tai sakant, gyvena tikėjimu. Gyvena ne tuo regėjimu, tokiu vat žemišku apčiuopimu. Štai dabar sėdžiu kalėjim ir turėčiau dabar čia verkti, nuleisti rankas, jau nebekovoti. Bet jie vis tiek melžiasi, garbina Dievą, šlovina, gėdo Dievų himnus. Nuostabus dalykas. Nežiūri, ką čia pagalvos apie mane. Kaip čia mane įvertins, kaip čia mane palaikys, ką pagalvos. Kitaip sakant, jie yra pasiekę tam tikrą brandą, kad nebeteikia reikšmės ir prasmės žmonių nuomonėms. Vienintelis noras patikti viešpačių Dievui. Ir štai toksai stiprus tikėjimas, tokia malda atsiperka. Vėl panašiai kaip Jeruzalės apaštalų maldos atveju, Jeruzalės po maldos kyla stiprus žemės drebėjimas, net kalėjimo pamatai susvyruoja. Atsiveria visos durys, visiems nukrinta pančiai. Ir net matome, kai Paulius išgelbsi nuo mirties kalėjimo viršinę, kuris pamatęs atviras duris galvoja, kad kalniai pabėgo ir jam teks prisimti nešlovę, nes turbūt bausdavo sargybinius, jeigu nesugebėdavo išsaugoti kalinių, kaliniams skirtą bausmę, tai mirties bausmę. Tai Paulius, matome, rūpinasi ne tik tai savimi, bet ne tiek savimi, bet rūpinasi kitais ir viršininką išgelbsi nuo mirties ir paskelbęs evangeliją, kai jis ateina, paklausė, ką turiu daryti. Paulius sako, tikėk viešpatį Jėzų, tai bus išgelbėtas tu ir tavo namai. Ir vėlgi Paulius skelbė viešpatį žodį jam ir jo namiškiams. Ir tą pačią nakties valandą jis pasima juos su savimi nuplauna į žaizdas, nedelsdamas kartu su visais savaisiais priima krikštą. Nusivedęs į savo namus, jis pakviečia juos prie stalo ir su visais namiškai džiugavį tikėjęs Dievą. Norisi pabrėžti tą netidėliojimą, tiek kai matėme Lidiją, netidėliodama išgirdusi tą išgelbimą evangeliją, atiduoda savo širdį viešpačiu Jėzui ir priima į savo namus, pamaitina juos ir toliau dar svetingai laiko, kiek ten reikia. Tiek ir šitas pagonis, kalėjimo viršininkas, išgirdęs išgelbimą žinę, kuriam paskelbė Paulius, nedelsdamas priima krikštą. Ir kaip įtikėjimo išraiška, parodo svetingumą, suteikia pastogą, nuplauna žaizdas, pamaitina, pasirūpina, leidžia palisėti apaštalui Pauliui. Ir Paulius iš tikrųjų matome, kaip ne tik išlaisvamas stebuklingai iš kalėjimo, bet iš tikrųjų laimi sielas dangaus karalystėje. Plečia bažnyčios Kristaus pergalę Jėzaus dar nepažinojusių žmonių širdyse. Toliau dar galime pasimokyti vieno labai svarbaus dalyko. Ryte atėję liktoriai pasako, kad tuos žmonės reikėtų paleisti, nes jie nekalti. O apaštalas Paulius parodo labai tokią vėlgi išmintį ir tokią brandą. Jisai nenori šiaip paprasčiausiai išeiti, bet jisai matyt nori duoti dar pamoką, tam tikrą tikėjimo pamoką liktoriams. Jisai pasako tiems liktoriams, kad mūsų Romos piliečius be jokio tardymo viešai nuplakė ir įmetė į kalėjimą, o dabar nori slapčia paleisti, šito nebus, tegul patys ateina ir išveda. Tai kitaip sakant, liktorė kaip pasiuntiniai turi nueiti pas pretorius, kad pretoriai atėję pas Paulių atsiprašytų ir patys jos paleistų.
Matome, Paulius tiesiog elgiasi kaip laisvas žmogus, kaip ta žmogus, kuris turi savigarbos, kuris turi savivertės. Ir šitas vienas motyvas, kitas motyvas nori dar, kad pretoriai gautų irgi gerą pamoką. Taigi pretoriai ateina, išsigąsta, kad jie nubaudė Romos piliečius, ateina, atsiprašo ir įsivedę prašo, kad Paulius su savo draugais paliktų miestą. Vėlgi labai gražus pastebėjimas. Apaštalų darbų 16 skyriaus. Išėję iš kalėjimo Paulius ir Silas užsuka pas Lydiją, pasimato su broliais, drąsina juos ir iškeliauja toliau. Tai matome, kokia nuostabi dvasinės laisvės dovana yra Pauliaus širdyje. Paulius, koks nuostabus laisvės žmogus, laisvės apaštalas. Koks nuostabus žmogus, kaip jisai pats, būdamas viduje laisvas, dega ryštų ir deda daug pastangų, kad kiti žmonės būtų išlaisvinti iš tų kalėjimų. Nueina pas Lydiją, drąsina jų šeimą, pasimato su kitais broliais, padrąsina juos, kitaip sakant, atlieka pranašo tarnystę. Nes tikras pranašas yra tas, kuris kalba tiesą. Ir tikras pranašas yra tas, kuris kalba ne tik tiesą, bet taip pat pamokymą, padrasinimą. Pamokymą, padrasinimą ir paguodą. Ir tas kalėjimas, apie kurį mes čia skaitome, jis gali ne tik tai išreikšti tiesioginę prasme kalėjimą. Kaip Paulius buvo išiekšta, įtartos kojos vidiniai kamerį uždarytas, sargybiniai stovi. Bet tas kalėjimas gali išreikšti ir dažnai išreiškia mūsų vidinį kalėjimą, kuriame mes, kaip jau matėme, esame uždaromi kartais arba patys susidaromi. Supratimo kalėjimas, baimės kalėjimas, ydų įpročių kalėjimas. Ir dėl to labai svarbu, kad mes turėtume tą atvirą širdį ir nebijotume, jog Viešpats Dievas nušvies mūsų širdį. Jog Viešpats Dievas supurtys mūsų kalėjimo pagrindus. Nes Viešpats, kaip matome, trokšta išlaisvinti žmogų. Viešpats Dievas suinteresuotas, kad žmogus nebūtų tame kalėjime. Kad neturėtume, pavyzdžiui, baimės. Kad mūsų neįkalintų mūsų nuoskaudos, įsiskaudinimai, pykčiai, nesantaika, susipriešinimai, neatleidimai. Ir todėl dar vienas kaip ir ženklas. Tikiu, jog Viešpats Dievas taip kalbėjo man šiuo metu, konkrečiai šitą dieną. Tai kalbėjo per kunigą Kšištofą Vonsą, kurio pamąstymus šventų rašto, konkrečiai tos dienos evangelijos skaitomos liturgijoje šventose mišiose, pamąstymus kiekvieną rytą stengiuosi perskaityti. Tai vat baigia šiandien į apmąstymą tas šviesus kunigas tokiais žodžiais, tokiu kaip palinkėjimu. Atvirai pasikalbėsiu su Jėzumi apie savo prisirišimus, kurie atitolina mane nuo jo karalystės. Pakviesiu jį, tai reiškia Jėzų, į visas gyvenimo situacijas, kuriuose vyrauja didžiausia netvarka. Paprašysiu jo vidinės laisvės, dovanos, kad sugebėčiau ieškoti Dievo karalystės, bet kokią kainą. Ta netvarka galim pavadinti tam tikrų vidinių kalėjimų, proto, valios kalėjimų, širdies prisirišimais, įpročiais. Tai tų kalėjimų mes tikrai, kiekvienas turime nemažai. Tai štai šitas šviesus kunigas sako, paprašysiu jo vidinės laisvės dovanos, kad sugebėčiau ieškoti Dievo karalystės bet kokią kainą. Kad būčiau tas, kuris esu labai ryštingas ir labai drąsus. Kad būčiau tas, kuris iš tikrųjų pirmiausiai trokšta viduje pats išlaisvėti. Viduje pats atgailauti, atsiversti, viduje išeiti iš tų kalėjimų, savo vidinių kalėjimų, tų prisirišimų, tų vergavimų nuodėmėje ar ydoms, ar įpročiams silpnybėms. Ir tada vat, pats pasiekęs brandą, tapęs panašus į Viešpaties tarną Paulių, kuris sakė, sekite manimi taip, kaip aš seku Kristumi, kad iš tikrųjų, eidamas vis labiau išlaisvęs į laisvę, gaudamas tikėjimą po tikėjimo, galėčiau būti tas tarnas arba ta tarnaitė, kurią Viešpats naudoja, skelbdamas savo karalystę, plėsdamas dangaus karalystę, plėsdamas savo bažnyčią ir laisvindamas visus piktojo pavergtuosius. Tai Viešpatie meldžiame, kad padėtum mums pažinti tiesą, kad padėtum nusižeminti po tau galingą ranką, kad laisvintum mus iš visokių vidinių kalėjimų, iš visokių vidinių vergavimų, kad padėtum mums nusižeminti po tau galingą ranką viską tau atiduoti į tau rankas ir kad iš tikrųjų duotum drąsos priimti tiesą, priimti tave tokiu, koks esi, kad duotum drąsos gyventi pagal tavo žodį, kad duotum drąsos skelbti tavo žodį, kad duotum drąsos ir malonės laisvinti, gydyti ir plėsti tavo karalystę.
kad padėtum tiek žodžiais, tiek darbais, tiek savo širdies nuostatomis skelbti tave, jog tu esi vienintelis viešpas, jog tu esi vienintelis gelbėtojas. Tai būkite palaiminti, mėly Marijos radio klausytojai, jūs klausite laidą Jo žaizdomis.